kartu su Samsung Odyssey. Leiskite jums ištarti, būkite pasveikinti, prisijungę prie LKL Klasiko. Trečią kartą šiame sezone Kaunas. Markusas Fosteris prižiūrimas Dovydo Giedraičio. 4 sekundės, Arčiai Kaulas iš labai toli. Ir Arčiai Kaulas meta taikliai. Ir Rūtis Evansui, du prieš du, dar vieną užtvarą. Raičio čia Šmitas taikliai iš toli, nors tikrai nebuvo visiškai laisvas. Paimės greitai atakai Vilniečiai. Išmuštas kamuolys iš Fosterio rankų, kamuolys perimtas Edgaras Ulanovas. Iki galo ir du taškai išvengus kontaktą. Užbaiginėjo daugiausiai atakų. Čia Ulanovas prieš Radzevičių. Edmundas Samneris po pagavimo iš toli meta ir meta taikliai. Tomas Dimša iškritęs, Arnas Bukevičius iškritęs, tad rotacijoje gerokai pasistumėjo Butka. O čia kokia ryto klaida, Breidy Menes. 22, vieną iš dviejų baudų realizuoja Heisas, geras perdamas Delorijoje ir dar geresnis Heiso epizodas gynyboje. Mandri Normatulu Pauliacku ir apie bokštais Delorijoje ir Echodu. Koks gražus perdavimas, nežiūrint. Margeris Normantas atlieka. Antrojo keliuko viduriui artėjant. Čia labai įdomi mikrodvikova. Fosteris prieš Dovydą Giedraitį ir pataiko. Antrą kartą berot šiandien kamuolys tiesiog. Ir ta Gyčio Masulio užtvara. Bet nieko iš to neišpiša. Vilniaus Rytas ir Velička yra priverstas mesti iš toli. Ir Arnas Velička pataiko. Suranda Edgarą Ulanovą. Ulanovas prieš Jesnegoramą, sudėtingas ir taiklus Edgaro Ulanovo metimas. Žalgiris pirmoje rungtynių pusėje kol kas nepanaudojo tik tai Danieliaus Lavrinovičiaus. Samnerio perdavimas Biručiui ir... Lekavičiaus niekas nepribėga prie Lekavičiaus. Šaudo sėkmingai iš toli Lukas irgi dirbti gynyboje. Bet Normantas nieko ypatingo nesusikūrė, lieka 3 sekundės prie Normanto 2 žmonės ir vėl kaip kantriai sužaidžia Echodas. Ten nepataiko pradžioje iš pokrepšio, bet jis yra. Šeimininkų pranašumas šį vakarą. Fosteris į kairę, atžengęs atgal, meta iš toli ir meta taikliai Markusas Fosteris. Gytis Radzevičius, geras prasiveržimas ir dar vienas labai sunkus. Nepavyksta pasižymėti taškais greitoje atakoje. Taip, šansas Rytui užpulti 3 prieš 2. Fosteris iki galo, 2 taškai mažina skirtumą iki 2. Ir suklydo žalgiriečiai. Jis suklydo tik paskutinėje savo atakoje. Pirmoje rungtynių pusėje Samneris. Edmundas Samneris smeigia savo atsirinį. Pakilti nuo atsarginių žaidėjų suolo. Samnerio metimą blokuoja Martynas Echodas. Evansas suklaidina Margerį Normantą ir smeigia itin svarbų tolimio metimą. Margeris Normantas prieš Luką Lekavičių. Normantas kabino kamuolį Delorije ir antrą kartą šį vakarą. Kevarijus Azeisvis sako, ne per mano pamainą. 3 taškus baudų metimais Rytas. Labai stringa polime svečiai. Normantas bandy žaisti nugarą į krepšį, pradeda prie tritaškio. Ir vėl sudėtinga 2 taškai pataiką. Eina per Kauno gatves link krepšio. Roland Schmitz ir jo 2 taškai su pražanga. Kiek jo klaidų, kiek komandos draugų klaidų perduodant jam kamuolį. Pakabintas kamuolys ir Kevariusas Heisas. Finalo serijoje per 5 žaistas rungtynes Gytis Masiulis nepataikė nei vieno tolimo metimo. Pražanga prieš Ulecką ir 2 taškai. Taip, tenai pirmo metimo prametė vienas Lukas. 13 taškų skiria komandas. Menekas buvo apylaisvis, bet nepagalėjo perdavimo Lukui Lekavičiui, kuris šį vakarą mėto ne kamuolį 4. Siūlis į greitą ataką, perdavimas Gorimui, Gorimo dėjimas ir turbūt pirmas ryto dėjimas šiandien. Siūliui veidą nepataiko ir na, šiek tiek susigadina savo tobulą procentą. Tad čia Aidi, finalinė rungtynių sirena. Andrėja Trinkierį iškovoja savo 11 pergalę iš 11 galimų.